Sveiki, mėlyjeji, su jumis Lingita ir Sielos dvinių kanalas. Taigi, liko kelios dienos iki liūto vartų užsidarimo. Kaip žinote, liūto ženklas, vasara, liūto vartai, kada galima dar prasmukti į amžinybę ir gyventi stebukluose. Ką reiškia gyventi stebukluose? Tai jau labai yra populiaru gyventi momente. O ką reiškia gyventi momente? Gyventi čia ir dabar. Taigi skubu matuoti jums temperatūrą ir klausti, ką jūs jaučiate. Tiesiog dabar pabandyk sau įsivardinti, kokias tris emocijas tu jauti. Dabar yra vasara ir labai gražus metas. Ir aš pagavau tave momente, nes įsijungi šitą kanalą. Taigi, pasimatavęs temperatūrą, įsivardink tris emocijas ir gali įsivardinti jas balais. Ir žinosi, kokiose emocijose tu gyveni. Ar pozityviose, ar tavo vibracijos aukštos, ar tu gyveni kančioj, liūdesy, baimėse. Tiesiog, kas tave slegia, kas tave tempia į apačią, galbūt kažkas tave parguldė, tos emocijos, tavo vidinė būsena, ne kažkas, o tu pats save parguldėjai, ar ne, nes mes prisiemam atsakomybę patys už savo gyvenimą ir nieks iš ties mūsų negali parguldyti. Taigi, kodėl šitą temperatūrą matuoju, aš čia tiesiog tau padedu įsivardinti ir pamatyti, kokios emocijose tu gyveni. Nes kai esi užkluptas iš šono, tai kažkaip tai yra daug paprasčiau. Bet pačiam turėti šitą savikontrolę, atsakomybę už savo emocijas ir savo būseną yra truputėlį sudėtingiau. Bet kada mokais treniruojasi, dresiruojasi, tai tampa lengva. Ir kodėl vasara, todėl, kad mes turim galimybę džiaugtis šitomis spalvomis, šitomis gėlėmis, šito oru, šita vasara, kada mes galime eiti plaukti laivu, keliauti, plaukti baidarėm, pagaliau daryti tai, ką nori, daryti, ko svajojai, kas kelia tavo nuotaiką. Taigi, ir iš visų šitų kalbų yra svarbiausia, tai yra tu ir tavo būsena. Nesakau jūs, bet sakau konkrečiai tu ir konkrečiai tavo būsena. Ir sekantis labai svarbus klausimas po to, ką tu jauti, sekantis klausimas, ką tu nori jausti. Taigi vienas yra, ką mes jaučiame, o kitas, ką mes norime jausti. Ir čia mes darome sprendimą, čia mes sprendžiame, kaip mes norime gyventi, kokią būseną mes norime jausti. Ir kada mes norime jausti tokią būseną, kokią sau įsivardiname, tai dabar įsivardink, kokios tu būsenos norėtum. Žinot, labai atsitinka keistas dalykas, kai aš paklausiu, kokią būseną norėtum jausti, ir žmonės sutrinka ir nežino, ką atsakyti. Ir aš čia padariau tokią apklausą, tokį tyrimą, labai įdomų ir labai keistą. Ir dažniausiai, kaip aš su savo emocijomis dirbu ir ką aš jums siūlau, kad aš asmeniškai noriu jausti džiaugsmą. Aš asmeniškai noriu jausti kaifą, gyvenimo kaifą. Ir kada aš šitų emocijų noriu, aš savo uždedu kaip užduotį ir aš tuomet ieško ir mano pasąmonė ieško, kaip gali save pradžiuginti, kaip gali save padaryti laimingu. Mes jau tarėmės ir mokėmės ir visa tai buvo visų šitų praeitų metų, visa užduotis, kaip dirbti su savim, kaip išeiti meilę sau, į besąlyginę meilę sau. Ir jeigu kam įdomu, kas dar neišėjote iš tą lygmenį, tai tikrai klausykitės iš naujo. Yra visi šitie laipteliai išdėstyti žingsnis po žingsnio, kaip galima išeiti į laimės būseną. Išeiti iš kančios gyvenimo į laimės būseną, išeiti iš 3D į 5D ir tikrai gyventi danguje. Kitaip tariant, susikurti savo dangų žemėje. Taigi, mėlėjai, žiūrint tą temperatūrą, savo kasdien matuojant, iš ties galima išeiti. Ir kaip žinote, mes kūrėme realybę, kada mes apsisprendžiame jausti vienus ar kitus jausmus, nes mes atsakingi už savo gyvenimą. Ir kada mes užsibrėžiam, tada mes ir siekiam. Ir mes dirbam su savimi.
Ir labai yra klaidinga manyti, kad kažkas gali mus padaryti nelaimingus, kažkas gali mus išmušti iš vėžių. Ir kada mūsų smegenys įpranta 21 dieną gyventi vienoje ar kitoje būsenoje, joms yra daug paprasčiau, nes tai yra kaip raumenis. Kada mes pirmą, antrą dieną nesportavę, visiškai pradedam sportuoti, mums skauda raumenis. Taigi pradžioje būna sunku šitą dresūrą, bet kada mes įeiname į šitas būsenas darbo su savim, mes gyvename ir mūsų smegenys įpranta džiaugtis. Ir niekas paskui mūsų negali išmušti, niekas negali suminkštinti mūsų šitų dvasinių raumenų. Mes einame, šviečiam kaip saulės ir mes užkrečiame kitus, ar ne? Ir mes tampame tais veidrodžiais, nuo kurių žmonės panka nuo to šviesos, jie pradeda džiaugtis. Kai mes džiaugiamės ir jie pradeda džiaugtis, jie prabunda, jie pradeda elgtis taip, kaip mes elgiamės. Nes mes pasijungę su savo dievišku kanalu, su savo dangiško tėvo kanalu, kuris yra labai stiprus, kuris aktyvuotas mumyse. Ir jokia jėga negali mūsų palenkti, nulenkti, paveikti, nes mes esam ta šaltinis. Apie šaltinį mes daug taip pat kalbėjome, dėkoju už jums, kad rašote, kad pasakote savo istorijas, kad dalinatės. Tai va, kai prie savo vidinio šaltinio, taip pat mes daug kalbėjomės. Ir grįžtant prie mūsų vartų, dėl ko aš skubu kalbėti, šiandien 19 diena, taigi liko dar poro dienų iki šitų vartų, liūto ženklo vartų užsidarimo. Nesu kažkokia tai stipri astrologė, netgi visai nesu galbūt astrologė, bet tiesiog teko labai domėtis, kas tai yra liūtai, kas tie liūtai ir ką jie simbolizuoja. Ir gal esat matę, tikrai man atkreipė dėmesį, kodėl iš kur būna, kai būna laiptai ir būna šalia du liūtai guli. Ir pasirodo, jie turi labai gilę ir stiprią prasme, reiškia, jie saugo įėjimą. Ir kur jie saugo įėjimą? Jie saugo, vienas liūtas saugo nuo praeities, o kitas liūtas saugo nuo ateities. Ir va šitas momentas tarp tų dviejų liūtų yra momentas čia ir dabar, ir tu šitam va momente gali aukti. Tai yra tokia graži simbolika, tokia graži metafora, gali sakyti. Bet tai yra labai labai stipru energetiškai ir vizualiai, kaip mes kylame laiptais, augame, bet būdami čia ir dabar. Tai va, tai vienas liūtas augo mus nuo praeities, tai kas yra nuo mūsų vaikystės žaizdų, nuo mūsų vaikystės traumų, nuo įvairiausių prisiminimų, nuo įvairiausių destruktyvių, negatyvių žaizdų, susitikimų su įvairiausiais žmonėmis, nuo destruktyvių santykių, nuo įvairiausių dalykų, kurių mes neišsprendėme. Ir jeigu mūsų dar gyvenime kažkas iškyla negatyvaus, tai reiškia, ten tas negatyvas ir gyvena. Ir kad ir kaip mes užmerktumėm akis, bandytumėm nustumti ir galvot, kad tai nėra, tai buvo praeitis, čia to viso nebėra ir viskas ir nustumti, bet jeigu ta žaizda ar tas įvykis nebuvo išgydytas, tai jūs gal kiek norit stumti į pasąmonę, iš pasąmonės visuomet lys ir jum trukdys gyventi. Taigi, jeigu jūs galvojate, kad tas nustumimas yra kažkas tai to, ką jūs paliekat praeity, tai toli gražu ne. Kiekvienas įvykis ar kiekvienas skausmingas įvykis reikalauja išgydymo. Ir ten kartais reikalauja ir operacijos tokios. Dvasinės, energetinės operacijos, to dėmesio, kur grįžtam į tą įvykį ir jį išgydom. Kitaip tariant, reikalinga terapija. Jeigu jums iškyla kažkas iš praeities, ten reikalinga terapija. Tai išties, su kuo aš dirbu, su kuo mes su grupe dirbam, tai grįžtam į įvykį ir mes per terapiją, per hipnozės terapiją mes išgydome, mes išrišame, ne aš išrišu už jūs, o aš įvedu į hipnozę ir jūs išrišate patys. Taip pat, dabar kitas liūtas į ateitį, tai yra, kad mes neprojektuotumėm savęs į ateitį. Nebijotumėm
nebijotumėm žiūrėti į ateitį, o neprojektuotumėm kažko tai, nes mes labai suprojektuoti negalime, mes galim planuoti kažkokius tikslus savo išsikelti, bet gyvent praeityje, ateityje, atsiprašau, arba praeityje, arba ateityje, tai negyvent momente. Tai va, tai tiesiog šitas laikotarpis yra savo prasitestuoti, kiek aš prasmuksiu pro šitos du liūtus, kiek aš prasmuksiu į dangų ir susikursiu dangų žemėje. Taigi, mylėjai, dar yra pora dienų. Galite suspėti iki 21 rugpjūčio savo įsivardinti. O kas klausotės vėliau, tai irgi yra galimybė tiesiog šitą modelį nusikelti į jūsų momentą arba iš to momento nusikelti į šitą situaciją ir pabandyti išrišti šitame lauke, šitame matyme, kas jūs dar tempia atgal arba į priekį, arba į šoną, arba į kairį, arba į dešinę. Tai va, mylėjai. Tai šiandien norėjau pasakyti tiek. Nuo rudenio startuojam su kursu Kvantiniai santykiai, kur dirbsime su savim, su savo santykiais, su pinigais, su žmonėmis, su tėvais, su vaikystė, su praeitim, su ateitim ir daug, daug stiprių ir įdomių terapijų. Ne mokymų, o terapijų. Taigi, konsultacijos jos yra nemokamos, bet terapija yra mokama. Taigi, mėlyjei, kviečiu jūs, dar yra laisvų vietelių, kas norite, laukiu. Ir ką, su jumis buvo Lingita ir Sielos dvynių kanalas. Gražios jums vasaros ir lengvo praėjimo pro šituos liūto vartus. Iki susitikimo.